Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – kas mums duoda laimę. Paklausykime istorijos. Vienoje pasaulio šalyje gyveno sutuoktiniai, kurių tarpusavio meilė augo diena iš dienos. Jie sunkiai vertėsi. Tačiau žinojo vienas kito slaptą svajonę. Jis iš tėvų buvo paveldėjęs auksinį laikrodį ir svajojo nusipirkti prie jo derančią auksinę grandinėlę. O jis svajojo į savo ilgus vešlius šviesius plaukus įsisegti perlamutru puoštą segę. Metams bėgant, jis vis dažniau svajodavo apie plaukų segę, o ji, beveik pamiršusi trokštamą papuošalą, mąstė, kaip nupirkti auksinę grandinėlę. Apie tai nesikalbėjo, tačiau ir nepaliovė svajoja apie tokį neįmanomą dalyką. Ta diena, kai jie šventė sutuoktuvių dešimtmetį, vyriškis išvydo ateinančią jo pasitikti besišypsančią žmoną trumpais plaukais be ilgų šviesių garbanų. Ką padarei, brangioji? Sulemeno apstulbęs. Moteris ištiesė delnus, o juose spindėjo auksinė grandinėlė. Pardaviau plaukus, kad nupirkčiau grandinėlę tavo laikrodžiui. Ak, mieloji, kad tu žinotum, ištarė vyras rankose laikydamas didelę, brangią, perlamutru puoštą plaukų segę. Aš pardaviau laikrodį, kad tau ją nupirkčiau. Jie apsikabino, abu netekė kai ko labai brangaus, tačiau jausdamėsi labai turtingi, turintis vienas kitą. Aptarkime atsakydami į klausimus. Kodėl sutuoktiniai pasijuto turtingi? Ar sutuoktiniai kada nors pasinaudos gautais daiktais? Ar tai sutrukdys jų laimei? Jaučiamės laimingi, kai matome, jog kitus pradžiuginome, padarėme laimingus. Gyvendami su Dievu, laikydamis jo įsakymu, taip pat galime pasiekti laimę. Jėzus Kristus nurodo galutinį mūsų gyvenimo tikslą – ateiti pas Dievą. Jėzus Tėvas mums paruošė tikrą laimę danguje. Ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kad žmogui įminti netėjo, tai paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Žemiškasis gyvenimas mus paruošiam žinajam gėriui po mirties, tačiau tik tada, kai siekiame to, kas gero ir palaikome ryšį su Dievu. Paklausykite minčių apie laimę ir labiausiai patikusias užsirašykite. Gyvenimas yra vienintelis laimės šaltinis – mylėti ir būti mylimam. Bruno Ferreras. Jei nori, kad būtų laimingi kiti, stenkis užjausti. Jei nori būti laimingas pats, stenkis užjausti. Dalai Lama. Ieškojau laimės kitiems, radau ją sau pačiam, Vaižgantas. Žmogus gyvena tikrą gyvenimą,
jeigu laimingas kitų laimė. Gete. Linksmuosius lengviau vesti dvasinio gyvenimo keliu, negu niuriuosius. Šventasis Pilypas Nėris. Malda. Tėve, dėkoju tau už visus džiaugsmus, už tai, kad galiu lakstyti per vasaros lietų, už tai, kad galiu smagiai važinėti dviračiu, už tai, kad galiu laipyti į medžius, už mįslę, kad galiu jas užminti ir atspėti, už visus gražius dalykus, kuriuos galiu daryti. Ačiū tau, Dieve. Amen. Užsirašyk, ką galėtum padaryti, kad jau šiandien jaustumeisi laimingesnis. Pamąstyk, kaip tau gali padėti bendravimas su Dievu. Mokiniai, laimė susijusi ne su turtu ar malonumais, o su gebėjimu mylėti ir priimti kitų meilę. Laimė – tai jausti Dievo globą, jo meilę mums. Dievas kasdien kviečia į laimę, kuri atrandama renkantis gėri, meilę, pasitikėjimą. Laimė, kurią siūlo Dievas, niekada nesibaigia, ji galutinai išsipildys po mirties, kai gyvensime pas Dievą. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.